Thank you.
Joe, dai cito. Dai Joe. Tai jau į tą saskovą atsitinko nebūtų. Žydo klausimas paš. Viso tu ar. Viso viņu vienkārši ārā un ielas pauk. Žydo nefilmē. Ar galvu padās. Tev ciet. Pagi vējās.
Snej, grudno, smo moj rokas.
Thank you.
Tá parando. Ah. Tô botando lá, tá parando, pra baixo. Aí que o chico tá certo.